nuspręsta šiandienos tam profsąjungos susirinkime ir koks dabar jūsų profsąjungos veiklos planas, jeigu taip galima? Labai diena. Na ką, vyksta normalus plėtros procesas. Iškiai ateina nauji nariai, nes iš tikrųjų ta situacija susidariusi net ir po tų visų drastiškų iš tiesies saugos veiksmų, jinai vis tiek lieka neapibriešta, nes na, niekas nepasibaigė iš tikrųjų, nes iki galo ta situacija nėra tokia, iškiai, išskaidrinta. Va, tai jau, žmonės jaučia nerimą, jaučia tam tikrą netikrumą dėl savo ateities, dėl perspektyvų savo darbo, reiškia darbų užmokesčio, jo, kad dažnam iš tikrųjų tai yra vienintelis ir pagrindinis darbo užmokestis darbas taksi. Na ir štai ieško jie normaliai žmonės, reiškia, būrėsi profsąjungą ir nu, tai yra tiesiog veiksmingas ir vienintelis būdas iš tikrųjų ginti interesus darbų. O šiandien kokį nors sprendimą pasiekė? Taip, mes dabar, reiškia, apart naujų narių prieimimo, mes dabar, reiškia, vyksta balsavimas, reiškia, dėl naujos vadovybės. Balsavimas, reiškia, vyksta toks pirma keliais etapais. Tai yra pirma, kadangi taksi darbo specifika yra tokias pamaininis darbas, reiškia, ne visuomet visus galima surinkti vienoje vietoje, tai dabar vyksta toks nuomonių apsikeitimas. Žmonės, reiškia, patys savo atmastys, ką jie norėtų matyti vadovybėje, ką jie norėtų matyti atstovaujant jų interesus ir, reiškia, tuomet, kai jie tai nuspręs, tuomet, reiškia, bus jau natūralus rinkimai, reiškia, tikrieji, sakysim, taip. O tų siūlomų į vadovus, kiek maždaug yra dabar? Na, aš nemanau, žinot, kad dabar tai yra apskritai svarbu. Nu, tai nėra kažkokios tai konkurencijos ar kažkoks tai varžybos ar tai. Tai yra tiesiog normalus procesas, aš net nežinau, ar čia ties to verta apsistoti iš tikrųjų. O kaip patys taksi vairuotojai reaguoja į tą kūriamą profsąjungą, kiek joje yra dabar aktyvių narių ir kodėl na, kiti profsąjungos tą kūrimą vertina gana skeptiškai? Matot, mūsų visuomenė apskritai yra pakankamai daug baimės. Daug baimės, daug tarpusavio nepasitikėjimo. Kažkur skaičiau statistiką, kad Lietuviai yra labiausiai vieni kitais nepasitikinti tauta Europoje. Na, sunku pasakyti, kuo tai yra išmatuotas tas reiškia, nepasitikėjimas, bet vis dėlto jo iš tikrųjų esama. Ir na, tai aišku ir mūsų istorija lėmė tuos dalykus ir tas mūsų valstybės jaunumas iš tikrųjų, nes mes jau dar tik 20 metų gyvojom, kitos valstybės šimtmečiais ir per didelius labai kraujus ir per didelius iškiai įvairiausius sukritimus pasiekė tam tų gerovių, santykinių aišku. Tai mūsuose viskas tai yra tiesiog nauja ir vyksta tie procesai, kurie galbūt vyko iškiai, kitose šalyse daug ilgiau, todėl jie ten yra nusistovėję, o paskui dar ne. Tai todėl čia tas skepsis profsąjungos iškiai galimybių klausimų ir apskritai žmogaus galimybių keisti aplinkinį pasaulį į geresnę pusę iš tikrųjų yra tas. Tačiau pats gyvenimas nestovi vietoje ir jisai parodo žmonėm tiesiog iš tikrųjų tą tuos žingsnius, kurie jie turėtų žengti. Štai tą dieną, kai vyko reiškia, ten tiesiogos ta akcija, man buvo išeiginė ir man skambino vairuotojai, aš laukiu gal kokių 20 skambučių. Vienas klausimas, ką daryti? Nes nu, tas neapibrieštumas, netikrumas, tada visai niekas nežinojo, kad vat, tai tokie įvykiai taip pat pastumė žmonės iškia, ir jiems parodo, kad iš tikrųjų gali susidaryti tokia situacija, kai jiems tas klausimas iškirs, tai kągi daryti. Ir tada jiems teks kažką kreiptis iškia, ir jiems teks kažkaip ieškoti galimybių ginti savo interesus. Ir, tai aš manau, kad procesas vis dėlto vyksta ir jisai sėkmingas yra. Tai jūs dabar maždaug suskaičiavote? Ja, nu dabar sakysim, yra mūsų, reiškia, formalių narių yra, nu, tai yra tų, kurie užsiregistravę yra apie 100, nu, vat, aktyvistų yra, sakysim, apie 20. Na, tai yra pakankami kiekiai iš tikrųjų ir kad atstovauti ir kad, reiškia, išsirinkti veiksmingus, reiškia, valdymo organus ir vykdyti veiklą. Kaip jums atrodo, na, kodėl anksčiau tie patys taksi vairuotojai nesiskundė savo darbo sąlygomis ir apskritai ar teisus tas Osvetos vadovas Romualdas Bieliauskas sakydamas, kad patys taksi vairuotojai niekada nenorėjo ir nenori dirbti skaidriai?
Būtų keista, jeigu, reiškia, vergvaldžių sąmonės, reiškia, atstovas kalbėtų kitaip, iš tikrųjų. Tai čia yra visiškai natūralūs darbdavių žodžiai, kad jis yra pats geriausias, jis sukūrė idealias sąlygas darbuotojams ir visi, kurie tom sąlygom nepatenkinti, yra kažkokie tai negeri ir taip toliau. Tai būtent todėl, reiškia, ir tas ir mano atleidimas iš darbo lygiai taip pat motyvuotas, kad, reiškia, aš esu blogas taksi darbuotojas ir taip toliau, nors žinoma, taip nėra. Tai žinoma, kad jis yra atstovauja savo interesus ir jam jis tiesiog neturi drąsos ir noro pažvelgti į gyvenimą šiek tiek plačiau ir toliau negu savo, reiškia, tas trumpas interesas toks. Na, aš manau, kad čia yra daugelio mūsų ir verslininkų, ir valstybės tarnautojų tokia blogybė iš tikrųjų. Bet ir patys taksistai iš tikrųjų neskaičiuoja, kad na, gal geriau paimti grynais ir šiek tiek daugiau, negu kad skaičiuoja ten savo būsimą socialinės garantijas pensiją ir taip toliau. Taip, taip pat nebe to, nes gebėjimas įvertinti, reiškia, perspektyvas savo ilgalaikes, tai yra, nu, matyt, asmenybinis dalykas iš tikrųjų. Taip nėra, kad mes visi taip sugebam įvertinti savo būsimą ateitį ir labai teisingai elgtis šiandien, tam, kad ta mūsų ateitis būtų, reiškia, geresnė. Tai taip, žinoma, tarp vairuotojų yra žmonių, kurie žiūri pakankamai trumparegiškai tas klausimas. Tai, bet jie taip pat yra mūsų potencialūs, reiškia, sąjungininkai už tai, kad manau, kad vis tiek jie anksčiau ar vėliau ateis prie tų sprendimų, reiškia, apie savo tą ateitį. Na ir žinoma, čia didelė viltis į jaunimą. Nes tie vairuotojai, kurie turi tam tikrus stažus darbo, jie yra, iš tikrųjų, galbūt jau ir to lankstumo, reiškia, netekę. O jaunimas ir štai tas aktyvas dabar besiformuojantis mūsų profsąjungoje yra jauni žmonės. Ir aš jau ten jaučiuosi taip pakankamai, reiškia, solidžiai amžiaus prasme. Kaip dažnai patys keleiviai prašo taksi kvitų? Čia jūs palietėt labai gerą tokią temą, kiek mes patys kasdieniam gyvenime elgiamės socialiai. Tai yra, kiek mūsų pats kiekvienas žingsnis yra, sakysim, motyvuotas atsakingumu už tą žingsnį. Ir iš tikrųjų, jeigu didžioji dalis keleivių pradėtų prašyti kvitų, tai būtų labai sudėtinga ir tiems vairuotojams, kurie, o jų tokių yra, kurie ir nuslėpia ir tas pajamas, ir nejungia tų skaitliukų, ir ten veža padidintais tarifais, tai jų sumažintų tą skaičių iš tikrųjų. Bet, na, vėlgi, kiekvienas galvojam, reiškia, kad tai, na, ne mano reikalas, kad aš nenoriu čia kištis, lysti, kad tos 15 ar 10 minučių mano praleistos taksi automobilyje galbūt iš tikrųjų čia nieko ir nereiškia gyvenime. Na, bet iš tikrųjų gyvenimas gyvytų už tų smulkmenų susideda. Tai, bet iš tikrųjų, tai, tiesiai atsakydamas į jūsų klausimą, iš tikrųjų nedaug. Nedaug žmonių prašo taksi kelionės kvitų. Keli procentai, nedaugiau. Nedaugiau. Iki 5 ir tai daugiau tai yra dviejų rūšių keleiviai, dviejų kategorijų keleiviai, tai yra tie, kurie važiuoja, sakysim, darbo reikalais, jiems reikia pateikti išlaidų pateisinimą, arba tie, kurie papuolė į konfliktą su vairuotoju ir tada jie jau nori, reiškia, pademonstruoti tam tikrą savo, reiškia, teisės ir pareikalauja. Bet tai yra, nu, čia yra lėtas labai, reiškia, atvejis. Kaip įsivaizduojate viso taksi verslo modelį nuo šitų krantų, ar bus bankrotų užsidarymą? Na, aišku, kad nesinorėtų, kad pasekmės būtų tokios, kurios paliestų žmonės ir jie liktų be darbo jau taip, reiškia, ilgalaikiai tokiai perspektyvai, tai iš tikrųjų tų bankrotų ir nesinorėtų. Koks jis galėtų modelis būti? Galbūt ta schema, kurią pasiūlė, reiškia, miesto meras, aš nežinau, kiek jinai bus realizuota. Čia kol kas dar nieko neįvyko, kol kas dar galbūt mažai to laiko, reiškia, įvyko. Yra, reiškia, tas derinimo, kai, reiškia, valstybinės įmonės ir privačių įmonių
arba individualių tų taksistų, vat toksai, reiškia, konglomeratas toksai versle. Galbūt tai būtų tokia lankstesnė schema, kai kažkas galėtų pasiūlyti konkurencingas paslaugas, vienas vienokias, kitas kitokias, ir atsirastų tokios sveika konkurencija ir normali rinkos kažkokia tai veikla. Nes dabar jinai buvo visiškai iškreipta. Na, kodėl neveikia, reiškia, visi tie kokybės klausimai, kodėl mes sakėm, kad reiškia, taksi paslauga Vilniuje yra nekokybiška, kodėl keleiviai vis tik piktindavosi ir tais padidintais tarifais ir nekultūringo aptarnavimu, ir ten kartais pasiklausydavo ir reiškia, keleiviai papasakodavo tokių dalykų, kad ausis linksta, kad taip galėjo įvykti taksi. Nu, tai yra tiesiog... Nu, tai, bet tai yra reiškia, tiesiog grandis tos pačios grandinės iškreipto verslo modelio. Tai galbūt mišrus tas modelis, kai yra mišrios nuosavybės arba įvairios nuosavybės formos dalyvauja tame versle, galbūt iš tikrųjų čia ir padės, iš tikrųjų, galbūt. Ir daug dievė, kad tai būtų. Kiek realiai pajamų jūsų skaičiavimo per mėnesį mes galėjo nuslėpti Vilniaus įmonės, tarkim, vidutiniškai? Nu, mano paskaičiavimus, kuriuos aš ten dariau dar prieš porą metų ir aš juos taip pat mėginau, reiškia, apie juos kalbėtis visur, kur galėjau, nors tada buvo žiniasklaidos dėmesio, žinoma, ženkliai mažiau, nes aš pasakyčiau, kartais ir nepavykdavo toje žiniasklaidos dėmesio išsireikalauti, nes tai buvo tokias labai slidžios temas, iš esmės, kaip po tokių įrodymų faktinių, reiškia, jų surinkti buvo neįmanoma, bet paskaičiavus, sakysim, ten firmų skaičių, automobilių skaičių, tuos planus, kuriuos jie turėjo atvežti vairuotojai, reiškia, tiems darbdaviams, tas visas apyvartas, nu, apie 10-15 milijonų per metus. Tai yra grinų pinigų, juodų, neapskaitytų pinigų apyvarta. Čia visų įmonė. Čia visų įmonė, Vilniaus mieste. Praėjusią savaitę streikavę taksi vairuotojai tikina, kad VMI Kratos buvo vykdomas tik tam, kad rinka ateitų Vilniaus mero Artūro Zuoko taksi. Kiek pagrįstos apskritai tokios kalbos ir kodėl savivaldybės kuriamos taksi įmonės taip bijomasi? Na, bijomasi konkurencijas. Konkurencija reiškia papildomas išlaidas tai konkurencijai išlaikyti. Nes reikės, aiškiai, matyti kažkaip tai taikytis prie kažkokio standarto. Dabar standarto jokio nėra. Nėra paslaugos kokybės standarto, ką vėlgi nustatytų, pavyzdžiui, kolektyvinė sutartis. Dabar to standarto nėra ir toks įmonės, na, apskritai gali nesirūpinti jokia kokybė. Pradedant nuo to, kas yra priimamas į darbą taksi vairuotojų, tai yra jokio cenzo apskritai, išskyrus tą atestaciją, kur yra labai formaliai iš tikrųjų, nėra. Iškiai priimami visi, tai todėl mes turim tų situacijų, kai taksi dirba žmonės, kurie net pagal savo psichologinę sandarą negali būti aptarnaujančių personalų, tiesiog pagal savo sanklaudą psichinę. Iki, reiškia, piktnaudžiaujančių ten alkoholį ir taip toliau. Nu, tiesiog visas spektras. Tai čia baimė vienas yra iš to negatyvumo tokio, reiškia, negatyvus požiūrio. Aiškiai, yra konkurencijos baimė. Na, kitas dalykas, tai yra tiesiog mėginimas pateisinti save. Nes, reiškia, labai galima pasakyti, kad va, tas, kas ateina, tas yra blogas, o aš esu labai geras. Ir mylėkit mane tokį, kokią aš esu. Tai, nes dabar tie darbdaviai, kurie dabar iškia, dar likė iš tų dirbantys pasenovė ir ten tuose, kurie dabar nauja patvarka žaliuosiuose, aiškiai, žiūrose, jie mėgina tiesiog patraukti savo pusę vėl tos vairuotojus, aiškiai, kad maždaug dabar dirbsim gerai, naujai, viskas bus tvarko ir taip toliau, nors mažai tikėtina, kad taip įvyks, nes nesukurtos tam tikros verslo, reiškia, sąlygos tokiam skaidriam tam verslui, jos dar nesukurtos, niekas neįvyko iš tikrųjų. Taip, yra kažkas sulaikytas, kažkas ten, kažkoks ten turtas areštuotas ar nereštuotas, bet iš tikrųjų jokių pasikeitimų nei teisinėje srityje dar neįvyko. Taip, dabar ten vat, yra iniciatyva ten tos leidimus išduoti, bet ten irgi labai daug yra visokių niuansų, nes, pavyzdžiui, dalis žmonių, kurie dirba nuosavais automobiliais, taksi, juos yra perdavę panaudos sutartimis įmoniai ir jie negali to verslo liudimo pasimti. Nes jiems reikia pirmą atsimti tą automobilį savo, reiškia, žiniom.
kadangi teisiniai dalykai dabar nėra jų įmanoma, reiškia, spręsti, nes yra sulaikyti įmonių vadovai, tai kol kas tas reiškia, na, teoriškai patrauklus sprendimas, jisai praktiškai nieko neišsprendžia. Tai čia reikalinga teisinė bazė, teisinės bazės pakeitimai, labai tokie ženklus. Ir tai turi, vėlgi, reiškia, noriu reiškia, pasakyti, kad mūsų yra apskritai tokių reglamentuojančių dokumentų prieimimo ydinga tvarka, kai joje nedalyvauja suinteresuotos visos pusės. Suprantama, kad galbūt kiekvieno vairuotojo ir nereikėtų kviestis, reiškia, ten jo nuomonės išklausyti, ten, reiškia, ką jisai mano, nes tų nuomonių gali būti labai įvairių, ten visas aspektas. Tačiau, kai dabar atsiranda profsąjunga, reiškia, tai atsiranda ta struktūra, kuri iš tikrųjų gali atstovauti darbuotojų interesus, tai aš manau, kad ir kviečiu savivaldybės valdininkus įsiklausyti ir kviesti profsąjungos atstovus ir specialistus tą darbą dirbančius iš kirievinirius metus tam, kad tuos teisinius aktus iš tikrųjų priartinti prie gyvenimo, nes jie dažnai labai prasilenkia su jais. Labai dažnai. Kaip jiems atrodo, na, koks būtų tas gerus pagristas oficialus atlyginimas, kurį po visų išskaidrinimų veiklos galėtų būti? Galbūt mero įvardintas skaičius 2000, taip vadinimo, aiškiai, priskaičiuotų tų pinigų, taip vadinimo, ant popieriaus, galbūt jis yra ir realus. Bet vis dėlto tie paskaičiavimai atlikti valdininkų. Nu, jie galbūt masto kitaip, ta prasme, jie galvoja, kad jie žino tą situaciją, bet drįstu teikti, kad vis dėlto jie jos iki galo nežino. Ir todėl vėlgi, reiškia, noriu tiesiog, reiškia, kviesti Vilniaus miesto valdininkus, kurie dabar dirba su naujosios dispečerinės atsiradimu ir su naujos įmonės įkūrimu. Reiškia, jeigu iš tikrųjų tie darbai realiai vyksta, kad vis dėlto jie kviestų ką nors iš mūsų tam, kad vis dėlto gauti tą realią autentišką informaciją. Vat. Tai aš manau, kad tai yra tas skaičius daug maž realus yra. Bet turėtų būti, pavyzdžiui, kažkoks lankstumas ir tame apmokėjime, na, sakykime, ten kokie nors premijiniai, jeigu negauni reklamacijų ten už kurį tai laiką, arba nuo išdarbio galėtų būti priedai kažkokie, tai nuo darbo stažo toje įmonėje, arba, sakysim, nuo priimtų užsakymų ir aptarnautų užsakymų kiekio, pavyzdžiui, galėtų būti, na, turėtų būti kažkoks skatinimo sistema, kas vėlgi pagal mūsų planą turės būti numatyta kolektyvinėje sutartyje, iš tikrųjų, taip kaip ir priklauso civilizuotam pasauliui. Tai tokiu atveju iš tikrųjų tas uždarbis dar galėtų, sąžiningai dirbdantis vairuotojas, būti dar didesnis. Tai, nu, aš manau, kad tai yra, nu, tai yra, sakau, valdininkų paskaičiavimas, galima ten šiek tiek nepasitikėtų paskaičiavimą, bet, nu, jisai artėja į realumą, iš tikrųjų. Dar skaitytojas klausia, ar taksi vairuotojai Vilniuje užsiema narkotikų pervežimu, ar apie tai sklido kokios kalbos, kiek jūsų įmonė dirbančių vairuotojų procentus gali nežinoti, kur yra narkotikų platinimo taškai ir kiek kartų buvo kreiptas į policiją siekiant išsiaiškinti tokius asmenis, jei nebuvo, kodėl tai ten toleruojama? Kodėl toleruojama, kodėl kas toleruoja? Čia supratau, kad negalima atsakyti, reiškia, klausimą klausimu, bet tiesiog, reiškia, mano atsakyme, natūralu, kas netoleruoja, ta prasme. Tai yra, kas toleruoja ten tokią veiklą, reiškia, nu, jeigu teisėsaugo toleruoja, tai klausimas teisėsaugo, jeigu kalbam apie darbdavius, tai tada reikia darbdavių klausti. Reiškia, paprastai, kai eina kalba apie nesąžiningus vairuotojus, tai aš, reiškia, atsakau taip, kad procentinė išraiška nesąžiningų vairuotojų yra tiek pat, kiek nesąžiningų Seimo narių. Tai ir visas atsakymas apie vairuotojų nesąžiningumą.